Tai kažkiek tikėtasi rungtynių eiga, aišku, nenorėjom, kad būtų tokia pabaiga, bet žinom, kad turėjom pačioj pradžiai duoti gerą intensyvumą ir tą skirtumą krautis su rungtynių pradžia, nes žinom, kaip yra sunku atvažiuoti po ilgos kelionės, vėlyvas vakaras sunku pradėti žaisti, bet antroji pusė mes jų nebesuvaldėm ir mumis išmušo iš visų derinių, davė fiziškumą, mes jį nebegalėjome atsakyti ir paskui ketvirtas kelinys tai buvo, tiesiog nuleidom rankas, pradedant nuo manęs ir baigiant žaidėjas. Čia tos energijos pritrūko, ar kas nutiko po pertraukos? Taip, pritrūko tos energijos, nežinau, kur jinai dingo, galbūt dabar tos dvi sunkios savaitės yra, bet tai ne mum vieniems, čia visom komandom yra taip pat ir trūko tos energijos, bet tie sprendimai irgi atrodo, duodam tos perdavimus tiesiai į rankas, tai tada nedaugiau geriau perdavimą, o mes kai krepšį, tai gal įmesi. Ir Larsonas ir Vordas atrodo neblogai skautinti buvo. Tai kad jos jau visi senai skautina ir visi žino ir tiesiog, jeigu kamuolys iki niko nenueina, ir tada jau yra sudėtingiau mums žaisti. Bet kitose vietose atsivyrė keliai, bet mes neradom tų kelių, nes nu, atrodo, jos jie buvo, bet mes jų nematydom, pagailėdom to perdavimo. Ką pirmoji pusė darė, mes atrasdom, antroji pusė mes pradėjome bandyti individualiai, bet individualiai mes nesugebėjom. Jeigu mes norim laimėti prieš tokią komandą, kaip yra Utena, tai mes turime visas 40 minučių būti komanda. Ir visos komandos rezultatas yra, kuris gali duoti pergalę, bet kai mes pradedam žaisti po vieną, nu, mes negalim dar šiandieną žaisti po vieną. Nekalbant apie pirmąją pusę, kažkokių gerų dalykų buvo galima išvelgti po didžiosios pertraukos? Po didžiosios pertraukos sudėtinga kažką išvelgti gero. Kas gero, tai buvo pirmoji pusė. O sakau, antroji pusė, tai labai daug turėsim pamokų, daug žiūrėti ir analizuoti klaidas ir ieškoti tų sprendimų, kad tas energijos nedingtų. First of all, I would really congratulate my team for the very important win on the road. It's never easy to play on the road, especially against the teams that really improve a lot in the last games and they have good character as well. So this is the first thing. Second, that they changed completely the face of the game in the second half in direction that actually we should play for the first moment of the game. So good, positive. This result is letting Garzdai only 27 points in the second half. Of course, on the end, that I would like to say this maybe is not real difference between the teams, but you know that's how the game goes and went to the end. There is no one player I will say that is a good team job defensively, and after that, of course, we had a very good patience and smart decision in offense that comes out of this confidence that we gain in defense, and I believe that we did very good job that, especially second half, like I said, and this is a message to the players for the future games. Tai trenerio mintis apie rungtynes, jis sveikina savo komandą, džiaugiasi komandiniu darbu, mato didelį skirtumą tarp rungtynių pusių, bet labai pabrėžia, kad susitikus tokio gero charakterio komanda kaip Garždai, pergalė yra svarbi, antroji rungtynių pusė diktavo būtent gynybą dėl to, kad buvo praleistas mažesnis taškų skaičius. Ir tiesiog džiaugiasi šią pergalę prieš Garždus kelionėje. Yeah, the second half was much more aggressive in defense for your team, is it right? Absolutely. I said this also to the players in the locker room in halftime. We are too soft for this game today, the way we play in the first half. And if we want to be competitive and try to turn the game in our direction, then we need to start to play an equal physicality with a team that starts from the beginning very physical. Treneris buvo paklaustas apie agresijos pokytį antroje rungtynių pusėje. Jis pasakė taip teisingai ir buvo kalba su žaidėjais, kad reikia didinti agresyvumą antroje rungtynių pusėje ir kaip matėme rezultate, žaidėjai tai išgirdo. Yeah, seems like you did a pretty good scouting against Nick Ward, the leader of the Garzdai. Actually, it's not only Ward. He has, let's say, maybe best numbers in the last games. But I would say that in the last game, especially, the best player of this team was Forman Avicius.
And he did also great job today, especially the first half. Right next to him, Larsson, who was always like a very important team guy, and Scott, who gave also big contribution. So I'd say that a little bit this balance of the game, which was focused in the past more about inside, now it's going more to the perimeter, and I think that these three guys really have a huge impact on a game. And what is what, you know, of course, when you have those kind of guys with this quality under the basket, you need to respond. We had a good response from our bigs today, and they did a great job. Treneris buvo paklaustas apie įskautinimą Niko Vordo, taip pat Raino Larsono, nes praeitose rungtynėse jie pasirodė puikiai, kur susitiko Gargždai ir Utenos Unicorn Club Casino Juventus. Jis paminėjo, kad reikėtų atkreipti dėmesį ir Justą Furmanavičių, kuris ne tik praėjusiose rungtynėse, bet ir šiose sužaidė puikiai pirmąją rungtynį pusėje ir paminėjo, kad kai toks žaidėjas kaip Nikas Vordas yra aikštelėje, reikia būtent po krepšių didesnio pasipriešinimo, kurį šiandieną jo komandos auklėtiniai ir paruošė prieš jį.